Ketvirtadienį Vilniuje atidaryta pirmoji naujos kartos švaros brolių tunelinė automobilių plovykla. Ji įsikūrė tankiai apgyvendintame Fabijoniškių rajone. Šioje plovykloje vienu metu plaunami net 5 automobiliai, kurie juda konvejeriu. Pirmajam automobiliu išvažiavus iš plovyklos jie gali įvažiuoti 6 transporto priemonė, kuri prijungiama prie toliau konvejerių pajudėjusių mašinų ir taip į plovyklą automobiliai gali judėti nenutrūkstama kolona.